Pradžioje sezono atėjus naujam treneriui bandė nešti visai kitokią sistemą, 4-4-2, bet tas žaidimas nesiklyjavo, nes mes jau kaip treti metai žaidžiam 5 gynėjais ir buvo jau sunku orientuotis, kaip judėti. Tada atleidus trenerį, atėjo Širmelis ir jis nieko nekeitė, paliko kaip ir buvo. Tiesiog gal reikėjo, kai nesimatėm per tą koroną visą situaciją su komanda, reikėjo vėl iš naujo sulipdyti ją. Vėl, kad visi suprastų kaip kas ir nu, buvo ir aišku, kaip ir gyvenime, būna sunkių momentų, geresnių momentų. Vienu momentu ir šiais metais, kai pralaimėjom Žalgiriui 4-0, tokias nuotaikos irgi jau buvo liūdnas, iš tikrųjų sunku iš tikrųjų net papasakoti tokias, kur net nesinori nieko, net treniruotis nieko, bet esam profesionalai, turėjom lipti iš tos dabies, laimėjom kitas rungtynės ir taip ir išlipom iš tos debelės, aš manau. Žinoma, tas Makabis irgi pakišo koją, nuotaikos niūras, nu, bet čia gyvenimas, visą laiką nelaimėsi, kartais ir pralaimė. Ir geriausiai klubai pasaulyje pralaimė ir panašiai, tai turim stotis ir eiti į priekį, kito variantų ir nebėra. Dabar net analizės nedarėm, bet kiek žiūrėjau rungtynės ir patys jautėm, kad gal ir patikėjom, kad galim vėl išeisim, turėsim gal kokią progą, įmušim, standartas ar kažkas tokio ir pavyks, bet pamatėm, kad nei standartų, nei jokią smūgę nepadarėm ir sunku net pasakyti, net reik vidui komandos čia viską kalbėtis apie tai, aiškintis, kas kaip, bet nu, sunku buvo, nieko negalim padaryti prieš stipresnę komandą, biudžetu, žaidėjais, visko. O kalbant apie Europą, tai varžovų nepasirinksim, kokie bus varžovai tokie, bet esam sukaupę patirtį per tas visus metus ir gal laukim rytojaus ir sužinosim burtus. Visų pirma, manęs ta rolė tikrai netenkina, norėčiau žaisti nuo starto iš karto, bet reikia taikyti su tokia sudėtim, tokia taktika, nes puolime žaidžia jau labai aukšto lygio puolėjai, kurie man kiekvieną dieną treniruotėse padeda ir aš iš jų mokinuosi, kaip turi žaisti. Visų antra, aš nesu tas tipinis 9 numeris, kur aš pasiblokusiu kamuolį, aš savo visą karjerą praleidau krašto saugu. Ir man prie tokios taktikos yra gal sunkoka kažkur, nežinau, įsiterpti, kažkur rasti vietą savo, bet stengiuosi kiek galiu. Aišku, palyginus su pritais metais, tas mano sezonas irgi tie skaičiai, kurie buvo, yra mažesni. Laikas gal truput irgi sumažėjo, bet futbolo dalis aš stengiuosi kiekvieną dieną treniruotis, kiek gaunu minučių tiek ir nu, tokia rolė dabar. Aš turiu susitaikyti su tokia rolė, nes aš jos nepakeisiu, aš žinau ir aš kada čia pradėsiu nervuotis ar kažką, aš tik savo blogiau viską pasidarysiu ir pakenksiu savo, gal taip pasakyti. Nu, visų pirma, kai atvažiuoju į rinktinę, daugelis ir turim užsieniečių mes, ir aš pats tuoj esam sudovoję ten daugumą užsieniečių, ir atvažiuoju čia, ir ta kalba vietinė, kalbis su visais, gali bendrauti, nereikia vertėjų ir panašiai. Ir man pačiam tas pats buvo, kai buvau Slovakijoje, ten daug nežaisdavau, ta kalba irgi aš pats nelabai jos mokėjau, ir man sunku pritapti buvo, visokių problemų buvo ir kai grįždavau į tą rinktinę, visą laiką iš tikrųjų laukdavau to kvietimo, nes grįši čia, gal žaisi, gal ne, bet pabūsi vis tiek su rinktinė, kaip grįno orą kviepsi ir kitokiam nuotaikom gal grįši. O jeigu dar sužaisi rinktinės, tai pasikrausi gerų emocijų ir grįši ir stengsis ten vėl dirbti. Nu, kaip ir kiekvienos rinktinėse, mes einam kovoti, siekam pergalės, aišku, mes individualiai mes nieko vienas prieš vieną neapžaisim, turim žaisti kaip komanda. Eisim, kovosim ir atiduosim viską, kad laimėtume. Nes turėjom rungtynių su tais pačiais škotais, sužaidėm 0-0. Turėjom su graikais geras rungtynės, gaila, kad pralošėm. Tikrai rungtynių turėjom gerų, bet tiesiog gal kokios patirties toka, gal tas jaunatriškumas, toks kažkur perskubėjimas. Ir pavedė, bet manau, kad padarysim vėl analizę ir eisim kovoti tik dėl pergalės.